tai darbe mes ten gaminam įrenginius be vieno ryšio ir bendradarbis vieną dieną sako, žinai, labai keista, tik pažiūrėk čia, pasižiūri kernel logus, ten sako throttling, thermal protection, jis ten paleidžia, kad eitų daug srauto per orą tarp dviejų renginių ir tie renginiai ten pasiekia 96 laipsnius, kas nėra daug radijai, bet vis tiek rašo, kad jau jiems blogai ir mažėja srautas, kuris gali praeiti, nu jau tada visai blogai produktas nebeveiks, reiškia. Ten prisimenu, prieš pusę metų, kai tą produktą pradėjom daryti, šitai hardvaro teamas sakė, čia viskas gerai, čia jie kaista, bet čia viskas gerai, mes pamatavom, paskaičiavom, viskas tarkoj, nu, sakau, čia kažkaip, ačiū, parodėjai man ten, programeris palik, šitą užduotį aš dabar perdodu kitiems, kijai, pažiūrės Amerikoje, viskas gerai, ir sakau, pamatok, tai sakau, dėl, ačiū, du aparatus, kem laipsnių išgyveno, kem penki, pen išgyveno, pen penki, nu, kažkaip lėtėjęs, ten aš, žinai, kas minutą, taip snapšo tavęs jau 100, 105, 110, jau sako, matau ir aš tas eros tenai logose ir srautas mažėja, ir paskui šis dingo viskas ir sulūžo, ir ten pradėjo tokie corruption message įti per tą kernelio logą, kur sako, jau neberandu USB prietaiso, jau ten nebeveikia USB prietaisas, jau šis niekas nebeveikia ir bubum. Nu, reiškia, pen penki laipsniai riba, tam hardvaro teamui rašau, sakau, žiūrėkit, jūs blogai pamatavot kažką, čia neveikia mūsų aparatai. Nu, tada tam kaukstumą durinu tas hardvaro teamo vadas, čia viskas sako tvarkoj, kitą dieną žiūriu, data šitą iš 7 laipsnių pareitink temperčiai iš 1 laipsnių nukrenta, ir trečią dieną tas hardvaro teamo vadas sako, žinot, jūs va šitą parametrą į konfigą įrašykit ir bus viskas gerai. Pasižiūriu, ką reiškia tas parametras, jis reiškia Disable Overheating Protection. Ir tad Hebra irgi pažiūri ir visi sako, ne, ne, ką tu čia siūlai, negalima taip daryti. O jis sako, čia taip reikia. Mes pamatavome. Kai įjungtas Overheating Protection, tai riba yra 110 laipsnių ir tada softas tiesiog yra bugovas ir sugenda. O kai išjungiau perkaitimo apsaugą, tai tada 105 laipsnių yra riba ir viskas gerai veikia, jūs pabandykite. Gerai, čia taip būdai paaiškiu, dažnai pabandom, kad tarkoja šiam laipsnį parą atlaiko. Pasirodo, reikia kartais išjungti termo apsaugą. Sakė, tas silicis 105 laipsnį yra liuks, mes, sakė, bandėm tą kiekvieną detalę, viskas čia atvarko. Taip, tokia buvo istorija, trumpa, kaip pasirodo, overheating protection bugai kartais gali lemti tokius aš nežinau, ar Excel'e dar liko toks bugas. Pavyzdžiui, vienas tik skaičiuoja laboratoriją su visu Exceliuku, ne, ten pagal formulikas, viskas gerai gaunasi, auditas viskas praeina. Matlabas sako, naudokitės ir komerciniais tikslais visą kitą nemokamai. Įdedam matlabas, įdedam tą pačią formulę, po kablelį, neatsimum, kelintas ten skaičius, ne taip. Žiūrim, blin, gal kažką tai neteisingai Excel'e formulę surašėm. Paskui įsiaiškinom, kad jeigu multifreedingas įjungtas tai Excel'e, tai jisai tada daro klaidas. Jeigu su single core'u skaičiuoja, tada teisingai skaičiuoja. Tai va tik toks. Pasakyti.